Kaip aš nusipirkau gerą naudotą automobilį? Paprasta. Įsigijai Car Vertical ataskaitą ir sužinai, ar jis buvo daužtas, kiek jo rida atsukta ir viską, kas svarbu. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Crown – kanadiečių technologija ir antikorozinė danga automobilių apsaugai nuo rūdžių. Sveiki. Prieš pasakodamas, kaip man sekėsi varžybose ir apskritai kur važiavau, tai noriu visiems priminti, kad jeigu jums patinka mūsų kuriamas turinys, tai nepamirškite paspausti subscribe ant mūsų YouTube kanalo, nepamirškite jo prenumeruoti. Jeigu jums patinka šis video, tai būtinai paspauskit like, parašykit komentarą ir pasidalinkit su draugu. Gerai, ir iš tikrųjų mes dabar keliamės į Estiją ir pažiūrėsim, kaip Izidorius Paukštys važiavo Estijoje ir tenai jam sekėsi visai, pažiūrėsime. Visai neblogai turbūt. Nu tai palanė, išduok, dabar turiu intrigą kelt. Įdomu, mes čia palaukai, ar mes čia filmuojam prieš varžybas, tai man pačiam įdomu, kaip man ten seksis. Važiuojam, pažiūrėsime, kaip jam Estijoje. Sveiki, šiandien mano operatoriaus funkcija atlieka žmona, tai jeigu mane nufilmuos be galvos, tai nieko tokio, čia netechninės kliūtis, čia taip turėjo būti. Čia taip jau išėjo. Tai šiandien esu Estijoje, iš tikrųjų Estijoje esu nuo vakar, kur vyksta Baltijos žiedo čempionato antrasis etapas. Penktadienį vyko treniruotės, treniruočių iš tikrųjų buvo nemažai. 4 valandos treniruočių mokamų ir porą treniruočių po 15 minučių nemokamų. Nu, iš viso, man atrodo, prasukau apie 50 ratų. Tai treniruotėse sekėsi puikiai, visi važiavom į tą pačią 10-ąją, nu ką reiškia visi, aš Julius ir Aurimas, tai laukiam, kaip susidėlios kvalifikacija. Šiaip atvažiavęs pamačiau, kad labai BMW priekis nestovi, labai čiuožė ant posūkio tiesiai vietoj to, kad suktų į posūkį. Bet mano meistras Tadas greitai sugalvojo, ką daryti, iš akies susuko suvedimą ir iškart viskas pasiteisino. Kvalifikaciją užsidėjau mano akim geresnės padangas, tai nu, pasižiūrim, kaip man joje sekėsi. Tai, kaip matėte, kvalifikacijai nesisekė taip, kaip sekėsi treniruotėse, nes užsidėjau padangas, kurios buvo važiuotos vieną kartą varžybose, tai iš tikrųjų važiuotos praeitose varžybose Rygoje. Mėsos anių buvo tikrai daug daugiau, akivaizdžiai daugiau, negu ant padangų, su kuriomis treniravausi, bet padangos matė varžybos vis tiek kaista labiau. Tai matos, kad Nankangas paveiktas buvo tikrai stipriau ir važiavau netgi sekundę lėčiau, negu važiavau treniruotėse su daug prasčiau atrodančiom padangom. Iš tikrųjų labai susinervinau, nes nesupratau, kur problema, nes padangos vizualiai atrodė gražiai, galvojau, kad pats perdegiau, nebemoku važiuoti, nežinau, kas atsitiko, nes užsidėję naujas padangas, tiek Julius, tiek Aurimas įvažiavo mano akim kosminius laikus. Julius įvažiavo, jeigu neklystų, minutę 23,1, tai jeigu man kažkas pernai būtų pasakęs, kad mano klasėje kažkas važiuos labai labai arti minutės 22, tai sakyčiau, čia visiškas absurdas. Tai, nu, bet šie metai parodė, kad visi pagreitėjom tikrai labai stipriai. Nu va, turim dvi padangas. Kairėje yra padanga, su kuria važiavau treniruotėj, dešiniai, su kuria važiavau kvalifikaciją. Nors šiaip vizualiai pasižiūrėjus, tai šita padanga yra 2019 metų. Mačius daug treniruočių, jau beveik siekia indikatorių. Dešinėje esanti padanga turi bent porą milimetrų daugiau mėsos, bet yra važiuota vienas varžybas. Yra du reisus po 10 ratų. Ir jas pasižiūrėjus vizualiai, atrodytų, kad greitesnė turėtų būti padanga, kuri turi daugiau mėsos. O realybėj, ši padanga, kuri yra mačius tik treniruočių, buvo sekundė greitesnė. Ir aš įsivaizduoju, taip yra todėl, kad aš važiuodamas reisų palaikau daug didesnį tempą ir padanga tiesiog mato didesnę temperatūrą. Tai užtenka dviejų rimtų normalių reisų, kad padanga važiuotų labai lėtai. Ir iš tikrųjų šitoj vietoj apsigavau ir kvalifikacijai parodžiau blogesnį rezultatą, negu kad būčiau važiavęs su šiomis padangomis. Net po kapotu išsivalė viską. Dulkės, kad lengvesnė. Pasaurima, jeigu tu čia išpjautam skylę, net lanžeronų vidutį ir išvalyti.
supurškiai to plastikų laku toks būna. Na, aš nanodanga. Jisai nesanai būsų dinitroliu pasidarę antikorolinį. Kad nesurudytų. Geriausias greičio sprendimas yra pasijūlių pririštas valytuvas uzateškė. Va čia tai greičio priduotų rėtų šitas sprendimas. Neveltų pirmas kvalifikacijai. Tai ką? Laukia kita diena, laukia varžybos. Startuosiu iš trečios pozicijos, pasižiūrim, kaip man ten seksis. Kaip matėte, pirmas reisas vystėsi taip. Startavau iš trečiosios pozicijos. Startė, važiuodamas paskui Julių. Gerai nemačiau šviesoforo, trumpam atleidau gazą ir pražiopsojau šviesoforą. Iškart Gediminas Bilinskas važiuojantis paskui mane apsilenkė. Aurimas su Julium šovė į priekį, bet yra labai geras posakis, kad kur du pešasi, trečias laimi. Nes važiuot vienam paskui kažką ir važiuot dviem automobiliam kovojant yra ne tas pats, nes tikrai turėjau daug vietos važiuoti gerų tempų, o kol Aurimas su Julium kovojo, ištaikiau progą ir apsilenkiau Julių. Iš tikrųjų, Julius su Aurimu netgi turėjo incidentą, nes, kaip supratau, Julius šiek tiek pavėlavo stabdyt, Aurimas šiek tiek pavėlavo stabdyt, bet viskas baigėsi gerai, draugiškai normalus varžybinis incidentas, bet jis man tikrai padėjo išvažiuoti šiek tiek į priekį ir tą važiavimą atvišuot antram. Turėjom lenkimų ratų, tai irgi tie lenkimai ratų sutrukdo, nes jeigu kovoju su kažko dėl pozicijos, tai nežinai, ar man pasimaišys labiau automobilis, ar kas važiuos paskui mane. Bet kažkaip visi labai ten lengvai apsilenkėm, viskas gerai baigėsi, didesnių kažkokių incidentų išvengėm, tai finišavom pirmas Aurimas, antras aš, trečias Julius, ketvirtas Gediminas Bilinskas ir penktas Marius Gaukštas. Tai dabar laukiam antro reiso ir pasižiūrim, kaip man sekėsi jame. Tai mano kaimynai klasikinės formulės važiuoja 4 cilindrų varikliais su karbiuratoriais ir įdomu, kad kai kurios iš jų važiuoja dar su žigulių varikliais. Galbūt norėčiau sužinoti apie jas daugiau, bet jų savininkai nėra labai kalbūs. Ok, antras reisas, startavau iš antrosios pozicijos, nes pagal Baltijos čempionato taisyklės startuojame pagal pirmo reiso rezultatus. Šiaip starto pagaliau nepražiopsau, tikrai sustartavau laiku, man atrodo netgi gazą šiek tiek anksčiau paspaudžiau negu Julius, bet Julius turėjo geresnę poziciją kairėje pusėje ir vis tiek pralaimėjau poziciją jam. Ir važiavau visą laiką paskui jį. Iš tikrųjų, tempas antrą reisą ženkliai krito, nes diena nerealiai karšta, padangos skaito stipriai, stipriai. Tai tikrai buvo slidu. Geriausia tempą palaikė Aurimas. Aš šiek tiek gal priartėjau prie Julius. Julius vėl pabėga. Nu, akivaizdžiai mačiau, kad jeigu Julius nepadarys grubios klaidos, tai tikrai jo neapsilenksiu ir finišuosiu trečias. Bet paskutiniuose ratuose Juliui sulūžo bėgių perjungimo mechanizmas ir jam teko mane praleisti. Tai ką, šiaip diena buvo gera. Iš tikrųjų, gal šiek tiek gaila, kad su Juliu aplenkiau ne dėl to, kad greičiau už jį važiavau, dėl to, kad jis turėjo techninių problemų. Bet vis tiek, mūsų trijulė ta pati, kaip ir treniruočių metu, rodžiusi geriausius rezultatus, vis tiek visi lipam ant podiumo. Aš bendroje įskaitoje likau antras, Aurimas liko pirmas, Julius liko trečias. Tai va, net nežinau, kaip čia apibūdinti. Šiaip gera diena, viskas klostėsi puikiai, visi važiavom, kaip galėjom, kuo geriau. Tikrai kova mano akim buvo ganėtinai artima. Tikrai visi konkurentai labai stiprus, pas mane klasėje tikrai nematau silpnai važiuojančių vairuotojų, tai ką, laukim kitų varžybų ir einu atsimt apdovanojimų. Šifteris sulūžo, ne, dingo bėgiai.
Eina savo. Bet toks, tokia durna bėda. Nu, matom, yra daug rimtesnių komandų už mano. Atsivežė va tokius didelius sunkvežimius. Lyginant su mano įrankių dėžutė. Ir nuomotų mikroautobus. Nu, bet gal vieną dieną. Po varžybų Gedimino Bilinsko dizeliukas jau supakuotas. Iš tikrųjų, Gedimino automobilis yra puikus pavyzdys, kaip sąlyginai nebrangiai galima lėkti varžybose. Tai, manau, padarysim atskirą reportažą apie šį BMW. Ir šiek tiek papasakosiu apskritai, kiek kainuoja dalyvauti varžybose. Tai papasakosim, kiek kainuoja paruošti tokį automobilį kaip Gedimino, kiek paruošti tokį kaip mano. Ir kiek daugmaž kainuoja vienas varžybų savaitgalis ir visas sezonas. Kaip aš nusipirkau gerą naudotą automobilį? Paprasta. Įsigijai Car Vertical ataskaitą ir sužinai, ar jis buvo daužtas, kiek jo rida atsukta ir viską, kas svarbu. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Crown – kanadiečių technologija ir antikorozinė danga automobilių apsaugai nuo žūčių.